Paduokite mane į teismą, gerai? Aš myliu J.K. Rowling, myliu moterį, kuri turi sveiko proto ir yra pasirengusi rizikuoti viskuo. Ir moterį, kuri uždirba milijardus dolerių, sukūrusi nuostabiausias istorijas pasaulyje. Bet be to, fakto, kad į kiekvieną dieną kovoja už moterų teisės ir prieš beprotybę, kuri internete tapo norma, man ir patinka labiausiai. Ir taip, žinau, kad tai prieštaringa, nes kai kurie žmonės ją laiko nepakantumo skleidėja, bet kiekvienas, kuris taip mano, yra tiesiog visiškas kvailys. O jos naujausias pasirodymas yra Moi, tobulybė. Ir jūs taip pat su manimi sutiksite. Sveiki atvykę į The Pushback. Aš Irka, jūsų vedėja. Būtinai paspauskite prenumeratos mygtuką. Labai greitai turėsime tikrai įdomų pranešimą. Jūs esate judėjimo, kuris priešinasi dalis. Ir turiu pasakyti, JK, ji yra viena iš maniškių. O tavo nuomonė yra baisi kaip velnias. Mano komentaruose pilna translyčių, kurie stengiasi pritapti. Dabar komentaruose rašo, kad aš darau visuomenę blogesnę mums visiems, būdamas savimi. Nekenčiu šio vaizdo įrašo. Palaukite, kol pamatysite J.K. Rowling atsakymą šiam visiškam keistuoliui, kuris rėkia ir šaukia internete. Leis pasakyti, tu esi beprotiškai privilegijuotas, kad gali atrodyti kaip cis lytis. Ne visi iš mūsų nori atitikti visuomenės lūkesčius, lyties normas ir grožio standartus. Bet to grožis yra ne tik išvaizda, tai taip pat nuomonė. O tavo nuomonė yra beprotiškai bjauri. Ten buvo krūva tų, kurie stengiasi pritapti trans asmenų. Na štai žmonės. Pažiūrėkite į auskarus, pažiūrėkite į plaukus, pažiūrėkite į nosies žiedą, pažiūrėkite į... Aš nenoriu. Po velnių čia vyksta? Kas po velnių čia vyksta? Tai šlykštus, bjaurus vaizdo įrašas žmogaus, kuris iš tikrųjų mano, kad supranta, kas yra bjaurumas. Galbūt jie iš tikrųjų supranta. Galbūt turėtume jiems suteikti pasitikėjimo kreditą. Galbūt šis žmogus tikrai supranta, kaip atrodo negražūs žmonės, nes jie tiesioginė prasme yra to apibrėžimas. Ir nors man visiškai neįdomu kritikuoti žmonių išvaizdą, kai žiūri į tai, matai tik psichologiškai nesveiką žmogų. O J.K. Rowling paskelbė šį vaizdo įrašą ir kilo daug ginčų, kaip taip pat pamatysite. Atsiprašau, bet jei nemanote, kad čia akivaizdžiai matyti psichikos sutrikimo požymių, jūs tiesiog kišate galvą į smėlį. Pažvelkime į J.K. Rowling Twitterio žinutę, kuri šio filmavimo metu turi 3,4 milijono peržiūrų. Tai yra visiškai nuostabus, triuškinantis atkirtis, kurį verta perskaityti. J.K. Rowling sako, jei nemanote, kad jis moteris, esate transfobiškas. Kai jis pareiškė esąs moteris, jis tapo moterimi. Dabar jam vieta moterų persirengimo kambariuose, tualetuose, ligoninių palatuose, kalėjimo kamerose ir pagalbos išžaginimo aukoms centruose. Kai tik argumentus apie transvytiškumą iškeli už labai paprasto ir be niuansų lygą, pavyzdžiui, kad tiesiog turėtume būti malonus visiems žmonėms. Ir pritaikai juos realybėje, štai kaip tai atrodo. Ir būtent tai jie ir daro. Jei nemanote, kad jis moteris, jūs esate transfobiškas. Turiu omenyje, kiekvienas, kuris žiūri tą vaizdo įrašą, žino, kad tai nėra moteris. Kai jis pareiškia esąs moteris, jis dabar tampa moterimi. Ne, tai neveikia taip. Dabar jam vieta moterų persirengimo kambariuose, tualetuose, ligoninių palatose, kalėjimo kamerose ir pagalbos išžaginimo aukoms centruose. Matote, visas trans judėjimas bando mus įtikinti, kad šie žmonės yra visiškai normalūs ir jie tokie patys kaip mes. Ir kai kurie iš jų galbūt tokie ir yra. Bet dauguma jų yra sutrikę ir psichiškai nesveiki. Jaučiasi nepatogiai ir atrodo nepatogiai. Jei ne, eiti dar toliau sakyti, kad jie yra plėšrūnai ir tikrai pavojingi žmonės, ne visi, bet bent jau kai kurie iš jų. Ir būtent už tokius jie kovoja, kad patektų į moterų tualetus. Ir kai žiūrite šį vaizdo įrašą, jūs galvojate: taip, aišku, aš nenoriu eiti į moterų tualetą ir tai matyti. Ir tai visiškai kitaip. Visiškai kitaip nei būti siaubingu, transfobišku žmogumi. Bet kai iš tikrųjų pamatai, apie ką mes čia kalbame, o neklausai kvailos žiniasklaidos retorikos, viskas tampa daug aiškiau. Jei bandai atskirti jį nuo trans moters, kuri atrodo labiau panaši į moterį, tu skatini patriarchalinius grožio standartus. Štai ir viskas. Jei pripažįsti, kad šiame vaizdo įraše matai agresyvų ir galbūt nestabilų vyrą, nestabilus yra mandagus būdas tai pasakyti. Tu sakai, kad visi trans žmonės yra psichiškai nesveiki plėšrūnai. Teisingai. Štai kaip žiniasklaida tave pagauna. Jei bandai atskirti vyrą nuo trans moters, kuri atrodo labiau panaši į moterį, tu skleidži patriarchalinės grožio normas. Žinoma, viskas tame vaizdo įraše buvo tiesiog nuostabu. Mes visi tai matome. Jei pripažįsti, kad šiame vaizdo įraše matai agresyvų ir galbūt nestabilų vyrą, tu sakai, kad visi trans žmonės yra psichiškai nesveiki plėšrūnai. Tai yra argumentai naudojami prieš ją. Nuostabu, ji tokia sumani. Jei atsisakai įleisti jį į tik moterims skirtas erdves, tu atimi jo teisę egzistuoti. Jei pasiūlai, kad jis galėtų patogiai naudotis vyrų patalpomis, tu slapta nori, kad jis būtų užpultas. Jei atsisakai vadinti jį ji, esi kalta dėl neatleistino žiaurumo. Jei esi moteris,
kuri nenorėtų dalintis persirengimo kambariu su juo, arba vyras, kuris nenorėtų, kad tavo dukra, sesuo ar mama persirenginėtų šalia jo, tu priklausai kraštutiniai dešiniai. Taip, jūs, kraštutiniai dešinieji fanatikai, jūs, baisų žmonės, kurie matote, kad čia kažkas negerai, nesveika ir neteisinga, ir netikite, kad jūsų visuomenė turėtų tai palaikyti. Jau nekalbant apie pavojų moterims, jau nekalbant apie būtinybę pertvarkyti visus tualetus, kad būtų įtraukta tokia nesveika aplinka. Turiu omenyje, kaip beprotiškai yra visuomeniai, kad esate pasirengę spausti ir spausti, kad savo visuomenėje toleruotumėte siaubingus dalykus. Jei atkreipiate dėmesį, kad nėra jokio objektyvaus skirtumo tarp jo teiginio būti moterimi ir bet kurio kito biologinio vyro teigiančio, kad jis yra translytis. Jūs esate per kvaila, kad suprastumėte žiedinius argumentus, aiškinančius, kodėl jis iš tikrųjų nėra translytis, o kiti vyrai, sakantis, kad jie yra moterys, iš tikrųjų yra translyčiai. Jei esate teisi, jūs turite teigti, kad šio vyro paties deklaruojama tapatybė yra svarbesnė už bet kokius moterų saugumo ir teisių svarstymus. Kad būtumėte dievobaiminga, jūs turite sutikti, kad jis yra lygiai toks pat vertas pripažinimo, kaip ir kiekviena kita trans moteris, nes žmonės yra tie, kuo jie sako esantys. Nesvarbu, ką jums sako jūsų akys, ausys ir sveikas protas, jei nenorite atsidurti neteisingoje istorijos pusėje, turite apsimesti tikinti, kad šis piktas, bauginantis vyras iš tikrųjų yra pažeidžiama, engiama moteris. Ir būtent todėl aš esu apsėsta ir myliu J.K. Rowling, nes viskas, ką jis sako, tiesiog pataiko į 10-tuką. Ji tokia gera. Na, pažiūrėkite. Sakau jums, mano didžiausias gyvenimo tikslas, jei kada nors sutikčiau šią moterį, jei kada nors sutikčiau J.K. Rowling, arba net jei ji mane tiesiog perpublikuotų, mano gyvenimas nebūtų pilnas, bet būtų kuo arčiau to. Na, aš myliu, aš tiesiog myliu, aš tiesiog ją myliu. Bet pažiūrėkite, kokia jūs sumanė ir kaip jį išsireiškia. Jei manote, kad žodžio laisvė yra jums, bet ne jūsų politiniams oponentams, jūs esate neliberalas. Jei jokie prieštaraujantis įrodymai negali pakeisti jūsų įsitikinimų, jūs esate fundamentalistas. Jei manote, kad valstybė turėtų bausti tuos, kurie turi priešingą nuomonę, jūs esate totalitaras. O jei manote, kad politiniai oponentai turėtų būti baudžiami smurtu ar mirtimi, jūs esate teroristas. Aš tai suvokiau gerai. Ji teisi, ji čia viską rašo ir man tai labai patinka. Ji viešai pasisako, ji kalba už moterų sportą, tiesa. Tie, kurie sako, kad nieko nereikėtų išskirti iš sporto, iš tikrųjų visam laikui išskiria moteris ir mergaitės, kurios patiria traumas nuo vyrų sportininkų. Jūs nejaučiate jokio užuojautos moterims, kurios pačios pasitraukia, nes nenori varžyti su vyrais ar dalintis persirengimo kambariais su vyrais. Vietoj to jūs vadinate jas nepakantiosiomis. Jūs sakote, kad vyrai nuoširdžiai save laiko moterimis, bet šie du vyrai nėra nuoširdus. Ar tada sakome, kad vyrai buvo moteris ir mergaitė, o tada atskiru atveju sakome, kad ne? Kaip mes patikriname nuoširdumą? Ką daryti, jei nuoširdumo komisija nesutarė? Labai laukiu jūsų atsakymų. Apie ką jie čia kalba? Apie šį didžiulį skandalą iš WNBA, kur NBA žaidėjai bando palaikyti NBA moteris, kurios nenori, kad vyrai ateitų varžytis kaip translyčiai vyrai. Taigi turime šiuos didžiulius vyrus, kurie akivaizdžiai yra vyrai, sakydami, mes save laikome moterimis. Dabar norime būti pašaukti į WNBA ir jūsų tikrai nenustebins, kad J.K. Rowling turi daug minčių šio klausimu. Štai ji. Ji iš tikrųjų J.K. Rowling moterų fondas, tai fondas finansuojantis moterų teisinius ginčus, ginant jų lytimi grindžiamas teisės. Ji yra legenda. Ji tiesioginė prasme yra legenda dėl šio fondo. Ką mes? Mes finansuojame teisinę pagalbą moterims ir organizacijoms, kurios neturi pakankamai lėšų pradėti ar apginti teisinių veiksmų, kurios prarado pragyvenimo šaltinį, patyrė žalą, prarado pragyvenimo šaltinį arba buvo diskriminuojamas dėl savo išreikštų įsitikinimų, kad biologinė lytis yra nekintama. Ji iš tikrųjų čia kovoja už tai. Man tai patinka. Ir man patinka ši moteris, kuri internete vadinama nepakante, bet iš tikrųjų yra tikra moterų teisų gynėja. Ir aš palaikau tai kiekvieną dieną. Ačiū už dėmesį šiai temai, Marta.